įžangos žodžiui pakviesim LAMSO direktorių Gintarą Brazauską. Labas rytas, dėkui. Tęsėme kasmetinį ciklą nuotolinių susitikimų pagal mūsų ilgalaikės programas. Pirmas susitikimas vyko antradienį, turbūt nemažai jūsų dalyvavote taip pat ir antradienį, kur diskutavome apie naujų patogenų plitimą, apie galimas apsaugos, augalų apsaugos priemonės. Na ir bendrai sutarėme, kad tas kintantis klimatas sąlygoja tikrai intensyvesnį spaudimą augalų apsaugai, intensyvesnį patogenų plitimą. Ir turime ieškoti išeičių, turime ieškoti sprendimų. Tai daug kalbėjome ir apie cheminės ar biologinės apsaugos priemonės. Na, o šiandien turbūt galim pakalbėti ir apie genetinius būdus tom problemom spręsti. Ir, na, ne tik klimatas keičiasi, keičiasi ir rinkos poreikiai. Tai naujas veislės turi vis prisitaikyti prie tų įvairių iššūkių, atliepti tos iššūkius, atliepti rinkos poreikius. Bet galim pasidžiaugti, kad taip pat daugėja ir būdų tiem tikslam pasiekti. Tai augalų veislių kūrimas tampa vis tikslesnis, vis pažangesnis. Ta sąlygoja tiek nauji fenotipavimo, tiek genominiai įrankiai, kurie tikimės galbūt bus legalizuoti ir Europoje artimų metų. Apie tai diskutuosime vasario 8 mūsų kontaktiniam renginį, baigiamajam visų šitų diskusijų. Na, o šiandien, kaip matau iš programos, pasirinktas būdas pristatyti naujausias veisles, tai bus labai įdomu išgirsti, kuo mūsų centro sukurtos naujos veislės, kaip jos atliepia šios iššūkius. Kviečiu visus aktyviai dalyvauti, diskutuoti, klausti ir linkiu gražios diskusijos. Ačiū labai direktoriui už gražius palinkėjimus. Aš manau, kad tai įsipildys. Va, galimybė kurt naujais metodais, naujas veislės, manau, kad čia didelis instrumentas, didelis įrankis, kurį mes gausim. Bet kad tą instrumentą mes efektyviai panaudotumėm, mes ko gero turim visi pradėti ruoštis, kadangi tas instrumentas jis yra galbūt labai efektyvus, bet jis reikalauja ir tam tikro įdirbio, tam tikros praktikos. Ir aš manau, kad čia šiuo atveju iškeltas iššūkis mums visiems selekcininkams ir genetikams, žodžiu, pradėti judėti tą linkmę. Aš manau, galbūt diskusijoje mes dar ties tuo klausimu apsistosim. Na, o dabar aš gal šiek keliais žodžiais dar grįšiu prie programos. 23 metai, žodžiu, buvo antrieji programos vykdymo metai. Ketvirtieji bus viduriniai metai. Ir aš dar kartą visiems programos vykdytojams norėčiau pasakyti, kad mes esame įsipareigoję sukurt 22 veisles per tuos 5 metus. Tai yra toks, kaip čia, stiprus ir pakankamai sudėtingas uždavinys. Publikacijų parašymas, žodžiu, 25 straipsniai turėtų būti parašyti. Na, tą mes dalyką išspręsim, bet turim 20 publikacijų, žodžiu, kitose bazėse parašyti. Pat tas klausimas šiek tiek galbūt vėlgi dabar ne, nu, atsilieka, ta prasme. Taigi aš noriu atkreipti selekcininkų ir programos dalyvių dėmesį į tai, kad turime dar, kaip čia, susimti ir išpildyti tos programos reikalavimus. Pristatant rezultatus šiais metais, mes pristatome veisles. Ir kaip pastebėjo direktorius, mes pasirinkome veislių pristatymą vien dėl to, kad programoje yra du uždaviniai. Vienas uždavinys – genetinių resursų tyrimas ir jų panaudojimas kylantiems iššūkiams spręsti. O kitas yra veislių kūrimas. Rezultatų baigtų tokių esam gavę, kuriant veisles, ir tas veisles mes pristatysim. O kadangi tik tai kitais metais užsibaigs darbai pirmajame uždavinyje, aš kviečiu Rytį Rugienių pristatyti pranešimą inovacijos augalų genetinių išteklių potencialo ir adaptyvumo didinimui. Tai... Labas rytas visiems. Pristatysiu tema inovacijos augalų genetinių išteklių potencialų ir adaptyvumo didinimo. Čia toks pavadinimas gal dėl to, kad vienas atstovaujame šią pirmą uždavinį, kur yra genetinių išteklių potencialų ir
genetinės kontrolės mechanizmų tyrimas. Šis uždavinys turi dvi priemonės, kuriam vadovavo Danas Baniulis ir Kristina Jaškūnė. Yra iš viso kiekvienam iš priemoniai 4 projektai. Visi yra, turi inovatyvumo ir daug genomikos, proteomikos ir netgi fenomika, kas, pavyzdžiui, vienam iš naujesnių projektų, tai yra vasarinių kviečių prisitaikymo prie abiotinio streso įvertinimas, naudojant jutikliais pagristus fenotipavimo įrankius, vadovai daktarė Rita Armoninė ir kiti, bet apie juos galbūt galima bus padiskutuoti diskusijoje, jeigu bus pageidaujančių. Dabar apsistosiu ties pirmų uždavinių, tai biotechnologijų taikymas sveikos augalinės sodinamosios medžiagos saugojimui ir diegimui žemės ūkyje, kuriam dalyvauja visa eilė mūsų sodo augalų genetikos ir biotechnologijos skyrios darbuotojų. Tai sodininkystės sėkmė irgi priklauso nuo to, kas yra pasodinta, tai yra nuo sodinamosios medžiagos. Mūsų įstaiga yra pavestos sodo augalų pradinės ir elitinės dauginamosios medžiagos padauginimo ir palaikymo funkcijos. O, kaip žinote, elitinė medžiaga palaikyti sodo arba net ir šiltnamio sąlygom pastoviai yra sunku, jos pastoviai gali užsikrėsti įvairiais patogenais ir dėl to tą elitinę medžiagą vis pastoviai reikia atnaujinti. Tam, reiškia, išlaikymui elitinės medžiagos gali padėti ir biotechnologijos, tarp jų yra ir kriosaugojimas. Kriosaugojimas tai yra skysto azoto virimo temperatūra, beveik 200, minus 200 laipsnių temperatūra, yra sustabdymi visi gyvybiniai procesai ir tai leidžia išsaugoti pavyzdžius be genetinių pakitimų neribotą laiką. Taigi mūsų projekto tikslas yra pritaikyti naujas technologijas, tokias kaip kriosaugojimas, elitinės medžiagos dauginimo, genetinio stabilumo ir kokybės užtikrinimui, augalų adaptyvumo didinimui. Pirmiausia, apie patį kriosaugojimo procesą. Esmė yra paruošiant kriosaugojimu, tai skysto azoto temperatūra yra sumažinti su nesurišto laisvo vandens kiekį, tai galima daryti dviem būdais, arba tiesiog džiovinant, dehidratuojant, arba naudojant krioprotektorius. Pastarasis būdis, tai vitrifikacija, mūsų žiniomis labiausiai pasitvirtino, nes mes išbandėm daug įvairių metodų kriosaugojimo, tai vitrifikacija kol kas pasirodė patikimiausiai. Taigi, mikroūgliai yra auginami in vitro kolbutėse, persodinami maždaug kas 4-6 savaitės. Prieš kriosaugojimą yra grūdinami nuo 2 iki 4 savaičių, tai plus 4 laipsnių temperatūroje. Po to izoliuojamos meristemos. Tai meristemos tai dalis audinio, kur yra maždaug 2 mm dydžio audinys turintis meristemas. Jisai perkeliamas į agarizuotą terpę su krioprotektoriais porą dienų, po to trumpą laiką perkeliama į skystą terpę su tais pačiais krioprotektoriais ir vėliau perkeliama į gelutinę terpę kriosaugojimui, tai populiariausia tokia tirpalas PVS2. Į kurį eina glicerolis, DMSO, etilenglikolis ir sakarozė. Palaikius maždaug valandą ledai galima šaldyti. Galimas lėtas šaldymas palaipsniui žeminant temperatūrą iki minus 30 arba tiesiog perkeliant į skystą azotą. Dažniau dabar naudojam lėtą šaldymą, nes taip rezultatai buvo geresni. Skystame azote laikoma tyrimą mažiausiai 30 minučių, galima ir ilgiau.
bet tyrimam įvertinimui to pakanka, po to atšildoma vandens vonelė, iš 40 laipsnių temperatūra, trumpai palaikome sacharozės tirpale ir perkeliame vėl ant garizuotos terpės ir meristemų atsigavimą arba išgyvenamumą vertinam po mėnesio, o galutinė regeneracija ūglių matome jau po 2 mėnesių. Pirminė mūsų tyrimai krio saugojimo parodė, čia buvo saugota, perkelinėjami įvairūs malus genotipai krio saugoti. Matome, kad tų meristemų išgyvenamumas labai priklauso nuo genotipo. Tai tas regeneracija išgyvenamumas svyravo nuo 90% iki 20%. Yra priimta, kad sėkmingas kriosaugojimas yra tada, kai išgyvena bent 40% pavyzdžių. Paprastai vienai veislei naudojama nuo 10 iki 30 pavyzdžių kriosaugoti. Todėl tam daliai veislių reikėtų kriosaugojimas sąlygas tobulinti ir surasti būdų, kaip padidinti jų išgyvenamumą. Yra žinoma, kad užsigrūdinimas teigiamai veikia atsparumą šalčiui. Mes čia atlikome eksperimentą su trešnėmis. Čia pirmame stulpelėje matome mikroūglių regeneraciją tų, kurie buvo paveikti krioprotektoriais, bet nešaldyti. Antras stulpelis yra paveikti krioprotektoriais ir šaldyti ir jų regeneraciją po kriosaugojimo. Tyrimo naudojam 2 kontrastinės arba skirtingas veislės, Sunburst ir Mindaugė. Ir matome, kad grūdinimas beveik 10 kartų padidino mikroūglių regeneraciją vienos iš veislių, tai Sunburst, o kitos ištirtų veislių išgyvenamumą praktiškai nepakeitė. Reiškia, nors ir padidino regeneraciją tų mikrouglių, kurie buvo paveikti krioprotektoriais, bet nešaldyti. Tai rodo, kad skirtingos veislės skirtingai reaguoja, nevienodai reaguoja užsigrūdinimo sąlygas. Todėl reikia čia matyti daugiau gilintis į užsigrūdinimo mechanizmą ir ieškoti priemonių, kaip padidinti užsigrūdinimą ir išgyvenamumą po kriosaugojimo. Mūsų skyriuje buvo atlikti metagenominiai tyrimai ir vertintas endofitinių mikroorganizmų įvairovė lauko sąlygomis lapuose, pumpuruose, bei perkelus in vitro ir po kriosaugojimo. Matome, kad perkelus in vitro ir po kriosaugojimo endofitinių mikroorganizmų įvairovė, atsiprašau, labai sumažėjo. Išliko tik pavieniai štamai, kurie ir dominavo. Ankstesniais tyrimais buvo nustatyta, kad kai kurie endofitų štamai pridėti prie in vitro skatina in vitro ūglio augimą ir sumažina oksidacinį stresą. Tai rodo, kad galima būtų tos endofitinius atrinktus mikroorganizmus panaudoti ir kriosaugojimo išgyvenamumui po kriosaugojimo padidinti. Čia mes tyrime obelų mikroūglių išgyvenamumą po kriosaugojimo. Čia prieš grūdinimą
mikroaugliai buvo inokuliuoti vienu iš atrinktų mikroorganizmų štamų ir matome, kad po kriosaugojimo inokuliuoti mikroaugliai regeneravo patikimai didesnių dažnumų negu saugoti be endofito inokuliacijos arba inokuliuoti tik tai terpę. Tai rodo, kad endofitų naudojimas yra perspektyvus in vitro tyrimuose ir taip pat ir kriosaugojimo tyrimuose ir toliau mes tęsime juos atrenkant naujus endofitinius mikroorganizmus arba panaudojant jų konsorciumus išgyvenamumui ir gimui padidinti arba atsistatymui po šaldymo streso. Taip pat bendradarbiavimo ir su daržininkystės skyrium, ačiū Danguolė Juškevičienė, mes tyrėm išgyvenamumą po kriosaugojimo dviejų iš lietuviškų česnakų veislių, tai dangiai ir žiemiai. Rezultatai parodė, kad pat išgyvenumas labai priklauso nuo tiek nuo genotipo, tiek nuo eksplanto tipo. Šių tyrimų rezultatų pagrindu buvo paruošta išleista publikacija praeitais metais. Šiaip kalbant apskritai apie publikacijas, praeitais metais išleistos publikuotos yra 8 publikacijos. 22 metais tyrėjai, kurie dirba pirmą uždavinio temomis, aš suskaičiau 16 straipsnių. Tai rodo, kad tyrėjai dirba aktyviai, publikuoja rezultatus ir manau, kad ten planus dėl publikacijų galėtumėm įvykdyti. Aišku, tik tai nebent bus kiti reikalavimai dėl publikacijų, kur publikuojama. Tai, aišku, suskatinam publikuoti į kokius svarbesnius žurnalus. Tai ačiū uždėmesi, tiek norėjau pakalbėti šio klausimu. Jeigu bus kokių klausimų, galima dabar arba diskusijos metu. Ačiū Rytį už pranešimą. Gal kas nors nori paklausti, prašom spausti ranką. Žodžiu, kompiuterį mes matysim, kas nori paklausti, kaip jau buvo sakyta. Vieną klausimą aš turiu Rytį. Tas metodas, kada jūs pašaldė, žodžiu, atradot žymiai mažiau mikroendofitinių bakterijų augaluose, nu jis, žodžiu, priskirtų kriosaugojimo metodą prie eliminavimo arba, kitaip sakant, prie gydymo metodų. Bet ar mes nepašalinam tuo būdu ir visus palankius mikroorganizmus? Tai ar nebus taip, kad kriosaugojimas turi ir neigiamą adaptyvumui augalų poveikį? Kokia paties nuomonė? Ačiū už klausimą. Manau, kad taip, kadangi po kriosaugojimo išlieka mažiau endofitinių mikroorganizmų, o jie, dalis jų teigiamai veikia augimą ir atsistatymą, todėl reiškia tas kriosaugojimas gali, aišku, ir neigiamai paveikti augimą po to ir atsistatymą po kriosaugojimo. Dėl to, kad tiesiog sumažėja naudingų mikroorganizmų. Tai čia mes tikimės, kad tolimesniuose tyrimuose surasime kartu su kolegom mikroorganizmų štamus ir jų konsorciumus, kurie galėtų padėti. Čia ne tik tai galbūt ir kriosaugojimui, bet ir šiaip in vitro mikrodauginimo srityje
kuri yra labai svarbi pasauliniu mastu, dauginant ne tik tai sodo, bet ir dekoratyvinius augalus. Žodžiu, kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių, akivaizdu. Ir kuo daugiau mes sužinom apie metodą, pasirodo abi jo pusės, lazdos pusės, ir teigiamoji, ir neigiamoji. Dar matau pakeltą direktoriaus ranką. Ačiū, Ryti, aš irgi turėjau apie endofitus klausimą, bet gavau jau atsakymą. Tada gal platesnis klausimas, ar krijos augimas tinka visom augalų rūšim? Su kiek rūšių jūs turite patirties? Ačiū. Mes išbandėm nemažai įvairių rūšių, čia beveik visas sodo augalus, su kuriais dirbam, taip pat su bulvėm, su apiniais. Čia skirtinga, sėkmė to krijos saugojimo šiek tiek skirtinga. Vienos rūšys yra lengviau saugojamos, pavyzdžiui, braškės, tai yra išgyvenamumas. Kartais siekia ir 100%, kai teko stažuotis man Vokietijoje, tai ten jie pasiekė 100% regeneraciją, bet kai kurių augalų reikėtų dar padirbėti, pasistengti padidinti jų išgyvenamumą. Čia ypatingai mums svarbu, pavyzdžiui, ir juodų serbentų krijos saugojimas, kol kas tas išgyvenamumas mumis netenkina ir mes norėtumėm jį padidinti stipriai, galbūt taip pat tyriant tą užsigrūdinimą ir naudojant endofitus. Taip kad beveik visos turbūt greičiausiai būtų galima jas krijos saugoti, tas pats paruošimas truputį gali būti skirtis optimalus. Ar, jeigu galima, aš dar lygiai paklausiu, pratesiu klausimą. Kaip pats manai, skirtumai tarp rūšių, ar priklauso nuo rūšies genotipo, ar nuo to, kad mes eliminuojam endofitus? Nes iš esmės du veiksniai čia atsiranda tame procese. Galbūt tos serbentai tokie, jie negali gyventi, arba jiems sunku gyventi, kad jie neturi endofitų, kurie padėtų adaptuotis. Koks pamąstymas, ar nėra tokių? Taip, čia galėtų būti ir dėl endofitų. Mes tirsim toliau tą klausimą ir dabar ruošiam gal paraišką projektui, kur galvojam toliau nagrinėti ir su juodaisiais serbentais ir su trešnėm. Galimybės padidinti užsigrūdinimą ir panaudojant endofitinius mikroorganizmus. Mes manom, kad galbūt ir užsigrūdinimo metu endofitiniai mikroorganizmai galėtų paveikti sukeliant sisteminį atsparumą ar panašiai tas reakcijas, kad padidinta atsparumą visom užsigrūdinimo, prie saugojimo šaldymo procedūrom. Yra būdas, reiškia, prieš užsigrūdinimą inokuliuot arba inokuliuot po krijos šaldymo tam, kad padidint jų augalų atsistatymą po krijos saugojimo. Nes irgi čia su juodų serbentų tyrimais nustatyta, kad yra kai kurios veislės, sakykim, panašiai jos išgyvena po krijos saugojimo, bet paskui meristemų mikrouglių regeneravimo metu jie matyt susiduria su dideliu oksidaciniu stresu, ne visos veislės, ne visi genotipai gali susidoroti su tuo stresu, dėl to čia galbūt ir būtų galimos priemonės, kaip mažinti oksidacinį stresą ir padidinti tokiu būdu. Ačiū. Ačiū Ryti už pristatymą. Laikas mūsų grafikas jau. Ačiū labai. Siūlai toliau ir aš kviečiu Vidą Danytę, sėjamosios avižos veislės vaja. Pristatymą. Noriu daugiau dėmesio kreipti į veislės atsiradimo, sukūrimo istoriją negu į rezultatus, nes rezultatai teoriškai kaip ir yra įvertinti, veislė registruota, tai jinai buvo tiriama šiuo numeriu
sukryžminta 2008 metais ir kryžminime panaudotas numeris, linija galima sakyti, kuri sukryžminta buvo 2003 metais, o tos linijos tėvai buvo gauti netgi apie 33 metus, kita veislė šiek tiek vėliau 2009 metais. Čia šita veislė praėjo, kaip matot, labai daug augino, ilgokai užsibuvo veislių bandymų tyrimuose. Čia VBA reiškia veislių bandymai ekstensyvus ir VBI veislių bandymai intensyvus, nes jau nemažai metų yra tokie dvigubi veislių bandymai, kadangi avižos jau seniai nustojo būti kaip ekstensyviai tik tai auginamas augalas. Ir čia pavyzdžiui įdėjau 20 metų lauko auginus, tiesiog kad įsivaizduot, kokios yra apimtis. Tai ekstensyvių ir intensyvių veislių auginuose buvo po 250 laukelių, yra ekologiniai tyrimai, gana kuklus, bet labai norėtųsi juos išplėst. Paskui čia toks žymėjimas 7000, tai yra F7 karta ir tiesiog per tokias apimtis, kad nesimaišytų, sakykime, jeigu yra numeris 7012, tai reiškia 7 kartos 12 numeris ir taip toliau. F5 ir F3 kartoj siejama eilutėmis. Ir čia fragmentas tų pačių metų, aišku, kaip atrodo laukeliai, visi žino, o čia vat apačioj ir čia tos daugiau ar mažiau matomos eilutės. Ir iškart noriu atkreipti dėmesį, su kokiomis problemomis susidurėm, kadangi visi auginai užima apie 3 hektarų plotą ir sunku būtų pasirinkti, kur vienu žodžiu, ką auginti. Nu, gal ne visai tai pasakiau, tiesiog didelė problema dirvos nelygumai ir vat čia matosi ruožai, kur augalai tikrai prasčiau sudygę ir nu, aš nesiimčiau spręs, kas tai yra, spėju, kad tiesiog per daug suslėgta dirva ir vat tokie dalykai, kaip toliau matysim, labai apsunkina tą darbą. Čia tokią lentelę mes gaunam po valstybinio veislių tyrimo ir čia raudonai pažymėjau, viskas vertinama procentais nuo standartinės veislės vidurkio ir problema, kad jie nenaudoja R05, tiesiog neturi tokių galimybių ir kartais būna tokių nemalonių siurprizų, kad atrodo, kad tyriama veislė smarkiai atsilieka nuo standartinės, tačiau nežinom, kaip būtų, jeigu būtų paskaičiuotas R05. Čia yra svajos rezultatai iš paskutinių metų, 21-22 jinai jau buvo veislių tyrimuose, tačiau kaip ir nebebūtų prasmės tirti, tačiau aš visų registruotų veislių neišleidžiu iš akiračio, jos nuolatos toliau siejamos, stebimos ir va čia vat, tie mūsų sunkumai, kur vienais metais ekstensyviuose bandymuose derlius
plus 31% nuo standarto, o kitais metais minus beveik tiek pat ir, bet R05 yra labai aukštas, tai tikrai nereiškia, kad ta veislė iš tikrųjų tiek daug skiriasi, tiesiog su statistika sunku apčiuopti tuos tyrimus ir todėl tie stebėjimai veislių bandymuose, mūsų veislių bandymuose gerokai išsitėse. Čia tų pačių bandymų rezultatai, tik tai hektolitro svoris, kas avižom yra taip pat svarbu negu derlius. Netgi gal svarbiau, nes jeigu derlius truputį yra atsilieka nuo standartinės, jeigu yra hektolitro svoris geras ir stabilus, tai tikrai yra didelis pliusas. Svaja labai smarkiai nesiskyrė nuo standartinės, o mūsų jau dabar, galima sakyti, senoka veislė Viva DS, tai aš ją visada deduosi į veislių bandymus, būtent kaip hektolitro standartą, nes yra pripažinta, kad hektolitras yra aukštas ir stabilus. Čia yra ekologinių tyrimų rezultatai, įdėjau tik paskutinius metus, nes tenka dažnai keisti, įdedi kažkokius tai numerius, kurie atrodo tuo metu geri, bet paskui po metų dviejų paaiškėja, kad jie netokie geri ir tenka pakeisti. Ir vat čia bandau visokių dalykų, tai įdėjau seną veislę miglą, kuri keistai buvo geriausia ir pagal derlių, ir pagal hektolitro svorį, tačiau abejoju, ar kitais metais ta pati tendencija pasitvirtintų. Čia tokį darėm įdomų bandymą, tai buvo tirtos veislės ir linijos, kaip poseliniai augalai arba pašariniai augalai, tai čia gal į detales nesigilinsiu, nes matau, kad laikas eina į pabaigą. Taip atrodė laukas, kadangi dariau pirmas iki tokį bandymą, tai tiesiog ir sąlygos šiemet nebuvo labai geros, tai vat čia matosi ir šiaudų likučiai truputį trukdė kai kur, bet pavyko gauti gana neblogus rezultatus ir kaip tik veislės vaja sukaupė daugiausia žalios masės. Čia, kadangi palyginimas negrūdamo žoliai, tai buvo ir plikosios avižos įdėtos ir vat pora genotipų neblogai pasirodė. Čia Viva ta pati neblogai. Sausų medžiagų procentas nebuvo svajos labai didelis, bet kadangi labai didelis žalios masės derlius, tai ir sausų medžiagų iš tonos gavosi daugiausiai. Čia yra kaip pašaro kokybiniai rodikliai, tai tik tai noriu atkreipti, kad vandenyje tirpių angliavandenių buvo daug, galima sakyti, lyginant su kitom veislėm, daugiau tik tai Vyvos ir vėlgi, kadangi žalios masės buvo labai daug, tai pralenkė kilogramais iš hektaro, pralenkė Vyvą. Ir ačiū už dėmesį, tikiuosi daug klausimų. Ačiū už pristatymą. Gal yra norinčių paklausti? Kadangi laikas mažėja, tai klausimas galbūt vienas bus, aš pats užduosiu klausimą, kadangi rankų nematau, būtų toks klausimas. Nors veislės išvedimas yra ilgas procesas,
mes ir čia tą svają nuo kryžminimo jau praėjo daug laiko. Bet selekcininkas atiduodamas veislę visada dar abejoja dėl kažkokių tai dalykų. Ir kaip pati manai, kas gali išlysti tai veislei ateity? Ar yra tokių niuansų? Ačiū. Na, abejoju, kad kažkas tai netikėto būtų, nes aišku, aš čia daug rezultatų nepristačiau, bet stebima viskas, kas įmanoma, ir lygos stebimos, ir išgulimas, ir nemanau, kad kažkokių neigiamų dalykų galėtų išlysti. Bent jau kiek aš esu išvedus veislių, tai tokių atvejų nebuvo. A, tiesa, vat buvo netikėtas eksperimentas, kai užsiėmė ekologinius tyrimus ir žiūriu, stovi laukelis vandenį vienas. Paaiškėjo, kad tai veislė mylėja, tai čia va buvo toks geras atradimas. O blogų kol kas, nu, nežinau tikrai, nemanau. Tai linkiu, kad ir nepasirodytų. Vytas kelia dar, žodžiu, ranką. Žiūrėk, Vida, o kokia tavo nuomonė yra apie pliką grūdės avižas? Kokia perspektyva? Ar čia mums verta su jom toliau turėti kažkokias selekcinės programas, ar čia jos nelabai bus ateityje paklausios? Dėl paklausos, tai jau ilgą laiką sviruoja. Tai jų reikia, tai nereikia. O mūsų perspektyvos, aš manau, labai didelės, tik tai aš ruošiuosi dar gerai panagrinėti agrotechniką, nes vis tik tai, vat, stebint yra tų niuansų, tokių, kuriais reiktų giliau pasidomėti būtent agrotechnikos. Ir mes dvi veislės esam registravę dabar, trečia pridota ir ūkininkų susidomėjimas yra, ima ją platint. Aš manau, kad perspektyvos tikrai didelės. Gerai, ačiū. Dar vienas klausimas direktorius kelia ranką. Ačiū, Lydo, už pristatymą. Galbūt pasigėdau, kokia bendra situacija rinkoje, liktai avižų plotai didėja po truputį. Ir galbūt dar svarbesnis klausimas, tikiu, kad čia auditorijoje turim ir galimų augintojų avižų. Tai kodėl turėtų rinkti šitą veislę, gal galėtum labiau akcentuoti keliais žodžiais? Aš dalyvauju valstybinių veislių tyrimų posėdžiuose, kai būna mūsų svarstomas veislės ir visą laiką būna pabrėžiama, kad standartas yra labai stiprus ir, kaip matėt, netgi nevartojant R05%, jinai yra labai, labai artima standartui. Tai reiškia, kad nu, ten skirtumai praktiškai kartais net dalim procento, tai reiškia, kad šita veislė irgi yra labai, labai stipri. O situacija rinkoje, tai čia Andrėjus pristatys grafiką vasarinių javų Lietuvoje, aš nenorėjau čia užbėgti jam už akių. Ir taip yra plotai pasaulyje ir Europoje truputį mažėja, tiesiog gal derlingumas daugėja ir. Bet avižos yra labai populiarus augalas, o Lietuvoje stabilus plotai su tendencija didėti. Galbūt todėl, kad ekologinių ūkių daugėja, kad avižos aplamai kaip tokios yra labai naudingos ekologiniam ūkiui ir kaip maistinio produkto, kaip žaliavos poreikis yra. Tiek būtų. Ačiū Vida už atsakymus į klausimus. Mūsų laikas jau baigėsi, aš tada kviečiu sekantį pranešėją, Andrėjų Gorašą, vasarinio kviečio veislės Merkys ir Venta.
Labadiena visiems. Labadiena. Girdite mane? Girdim. Gerai. Aš pradėsiu nuo įžangos šiek tiek. Noriu paminėti, kad vasarinių kryžių selekcijų pradėta mūsų institutui dar 24 metais, bet 76 metais selekcija buvo nutraukta. Ir 2015 metais, žiūrint, kad vasarinių kryžių plotai didėja, buvo priimtas sprendimas vėl pradėti vasarinių kryžių selekciją. Taigi tarpas buvo apie 50 metų ir nebeliko selekcinės medžiagos, ir praktiškai reikėjo pradėti selekciją iš naujo. Šitam grafikė mes matom, kad, kaip Vydai sakė, kad avižų plotai stabilus, vasarinių kviečių smarkiai padidėjo, o paskui šiek tiek sumažėjo, bet vis tiek tendencija, kaip ir plotai nemažėjo. Trumpam pasakysiu, kokie prioritetai. Prioritetai tai atsparumas ligoms, aukštas stabilus derlingumas ir gera kokybė. Bet kaip žinoma, kokybiniai parametrai neigiamai koreliuoja su derlingumu ir sunku sujungti keletą atsparumo genų su derlingumu. Bet to ūkininkų pagrindinis reikalavimas ir prioritetas tai pelningumas, kurį lėmė tai grūdų supirkimo kaina ir reikalavimai grūdų klasėms. Taigi, kuriant naują veislę, mes ieškom balanso ir optimalaus balanso ir santykių tarp derlingumo, kokybės ir kitų požymių. Čia aš norėčiau parodyti selekcinės apimtys. Kaip pavyzdį, aš parodžiau, kiek turėjau linijų ir auginų 23 metais. Jeigu apibendrinti, mes matom, kad per vieną sezoną aš turėjau 13 tūkstančių eilučių. Tai reiškia, kad reikėjo įvertinti kiekvieną genotipą keletą kartus per sezoną, kad nuspręsti, kurį pasilikti, kurį išbraukoti. Laukelių buvo šiek tiek mažiau, tai apie 1700, bet laukeliuose mes turim įvertinti daugiau požymių. Tai ir atsparumas ligoms, ir aukštį, ir išgulimą, išplaukimo data, daug daugiau. Taigi, nuo ko priklauso selekcinės apimtys? Manau, kad labiausiai priklauso nuo augalo biologijos ir nuo konkurencingumo. Kad konkuruoti su konkurentais ir sėkmingai kurti veislės, reikia turėti didelį selekcinį apimtį. Šią aš norėčiau parodyti duomenis iš mūsų bandymų. Noriu pasakyti, kad jeigu nenaudoti biotechnologinių metodų gomozigotinių linijų kūrimo, tada naujos linijos ateina į veislių bandymą po 7 metų, ne anksčiau. Bet mes naudojam biotechnologinį metodą ir Vent ir Merkis atėjo jau po 5 metų 19 metais į veislių bandymą. Ir pirmais metais jie įspūdingai viršuje standartų vidurkį, visus standartus. Mes laukiam dar antrų metų rezultatus ir po antrų metų pamatėm, kad tikrai šitos linijos yra perspektyvos ir nusprendėm atiduoti valstybinės veislių tyrimams. 21 metais šiek tiek atsiliko mūsų bandymuose, bet jeigu žiūrėti per 5 metus, tai rezultatai vidutiniškai labai geri. Bet kokia buvo situacija valstybinės veislių bandymuose? VNTDS irgi buvo derlingesnė negu Merkis. 21 metais virš 3,5 procentų, 22 metais šiek tiek atsiliko, bet visai nedaug, ten 0,2 mažiau procentų. Merkis DS atsiliko pirmais metais 3,5 procentų, antrais metais 4,5, bet Merkis DS išsiskyrė geresniais grūdų kokybės parametrais.
Jeigu lyginti su standartais, jis buvo arti prie KV Sharky, o Sharky tai yra ekstra klasė. Kaip atrodė Venta į merkys? Nu, vizualiai Venta 2 dienos vėlyvesnė ir aukštesnė. Sorry, Venta žemesnė 5 cm, dėl to, kad žemesnė Venta yra, turi labai gerą atsparumą išgulimui. Paminėsiu dėl lygų. Lietuvoje dominuoja tai miltligė, lapų septoriozė, paskutiniais metais kelia problemas varpų fuzariozė. Abi veislės ir Venta DS, ir Merkys DS buvo asparios miltligei. Asparumas nebuvo pilnas, jis šiek tiek variavo tarp metų. Pavyzdžiui, 23 metais atsparumo lygus Ventos DS buvo arti prie Kalikso, bet jeigu žiūrėti per vidurkį, per 3 metus ir lyginti su 3 standartais, tai matom, kad atsparumo lygis tikrai buvo aukštesnis. Panašus rezultatus gavo ir Latvijos selekcininkai. Irgi matom, kad Ventos DS, Merkys DS buvo atsparesnis miltligei. Lapų septoriozė atsparumas buvo vidutiniškas, nelabai išsiskyrė nuo standartų. Atsparumo fuzariozė mes tikrinam naudojant dirbtinį užkrėtimą ir irgi atsparumas buvo, pasakyčiau, vidutiniškas. Laukose šiek tiek išsiskyrė Venta, bet šiltnėme atsparumas irgi buvo vidutiniškas. Taigi, dvi veislės yra sparios miltligei, o sparumos lapų septoriozė ir varpų fuzariozė yra vidutiniškos. Norėčiau paminėti, kad selekcinė medžiaga buvo panaudota NovoVid projekte ir doktorantės darbe. Dirbant projekte, bendradarbiaujant su kitais mokslininkais, paruošėm keletą publikacijų. Pas mane kaip ir viskas, aš labai trumpai pristačiau. Ačiū, ačiū, ačiū Andrejui. Kas nori paklausti? Nematau pakeltų rankų, tai dar kartą ačiū Andrejui ir eisim prie kito pranešimo. Kitas pranešimas yra siauralapio lubinų veislės. Vokė pristatys, nežinau kas pristatys dabar. Labadiena visiems. Mūsų pagrindinė selekcininkė Lubinų Zita Makvickienė atostogauja, tai apie Lubinus aš jums papasakosiu. Ar matot, ar girdit? Matom ir girdim, tik padidinti. Tai labai, labai gerai, tai pradedam. Tai kaip turbūt visi žinote, Vokėje yra vykdoma siauralapių maistinių ir sideracinių lubinų naujų veislių, adaptyvių veislių kūrimo programa ir šioj tematikoje pagrindinė selekcininkė lubinų yra Zita Makvickienė. Dirbam kartu ir rezultate tų mūsų visų darbų buvo išvesta siauralapių mažo alkoholingumo veislė Pilkiai. Jinai buvo gauta tarpveislinės hibridizacijos metodą taikant, kryžminant veislės Constant 2 ir Svalojev ir taikant tolimesnį individualią atranką alkaloidų mažinimo kryptimą. Kryžminimai buvo atlikti 5 metais, žemo alkaloidingumo selekcinė linija buvo registruota 14 metais. Ir į Europos žemės ūkio augalų veislių bendrąjį katalogą įtraukta 21 metais. O į tinkamiausią Lietuvoje auginti veislių sąrašą įrašyta veislė 23 metais. Nu, ką apie šią veislę galima būtų papasakoti, kad jinai yra ankstyva, jos vegetacijos periodas trunka iki 90 dienų. Duoda daug žalios masės derliaus, iki 50 tonų iš hektaro ir daugiau. Didelį mūsų žemėse
sėklų derlių iki 3,3 tonų iš hektaro buvo gauta. Pasižymė, kas labai svarbu, žemų alkoholaidingumu. Turi baltymų apie 32 procentus, riebalų apie 6 procentus. Sėklose gausu mikro ir makro elementų. Dėka šių paminėtų savybių veislė yra universalaus panaudojimo. Jinai tinka maisto gamybai, pašarams, žaliai trąšai. Gerai dera ir šiek tiek derlingesnėse dirvose, atspari sausrom ir pasižymė aukšto atsparumų grybinėm ligom. Na ir kokia lubinų sėklų nauda yra? Pagal biologinį ar maistinę vertę lubinai priklauso prie aukšto baltymingumo augalų. Baltymas sudaro apie 20 amino rūgščių, iš jų 8 yra nepakeičiamos amino rūgščios. 100 gramų virtų lubinų sėklų 30-36 gramai baltymų, tai yra daugiau negu vištieno. Lubinų baltymuose yra 10-20 kartų mažiau inhibitoriaus tripsino. Na ir pagrindinė, kaip čia ne pagrindinė, išskirtinė baltymų savybė, tai kad neturi lubinai gliuteino, kas yra alergiškas gliuteinui, tai čia yra didelis pliusas. Tai yra, kaip čia pasakė, žemas glikeminis indeksas. Lubinų baltymai įsisavinami be papildomo terminio apdorojimo. Nuo 5 iki 10 procentų riebalų, į kurių sudėtį įeina 3 polinesočios riebalų rūšis. Ir lubinų riebalai prilygsta sojos riebalam. Turi gausų antioksidantų kiekį. Na, daug įvairių mikroelementų, kaip geležies, magnio, kalcio. Na ir kur galim panaudoti lubinų produkciją? Gaminant miltus arba miltų sudėtinės dalis, kurie yra naudojami duonos gamyboje, sausainių, biskvitų, makaronų, padažų, grietinėlės, majonezo, mėsos baltymo pakaitalų gali būti. Tai va, naudojamos ir virtuvės, ir natūraliai išbinkytos be dorojimo sėklos. Dėkuoju už dėmesį. Ačiū, ačiū už pristatymą. Prašom klausti klausimus. Aš vieną tokį klausimą galbūt turiu, kol kiti sugalvos, maisto gamybą ir kaip pats minėjai, žodžiu, ir žodžiu, į duoną dedami, į makaronus galimų dedami, mėsa gali būti pakeičiama, žodžiu, bet alkaloidų taigi turi tie lubinai, ar tai nėra, žodžiu, poveikio žmogaus sveikatai? Labai mažai ten tų alkaloidų, kaip šitoj veislėj, kaip matėt, ten ketvirtoj vietoj po kablelio, tai ten minimalus kiekis praktiškai nėra ir poveikio tikrai žmonėm nėra. Dabar ačiū už atsakymą, Vytas nori paklausti. Vieną turiu trupučių ar net didelę pastabą ir vieną klausimą. Dabar pastaba būtų, jūs pranešime minėjo tokį žodį, kad šita veislė yra išvesta. Čia yra, nėra kritinė klaida kažkokia, tai, bet jau mūsų ir terminų žodynuose, kur suderinta su Lietuvos kalbos komisijoje ir įstatyme, visur mūsų veislės yra sukūriamos kūryba, kadangi išvesta čia pasiliko nuo seno smetoninio termino jas, tada žmonės sakė, kad reiškia, yra veislė selekcionuota, kaip mes dabar, ir sukurta, ir išvesta. Išvesta tai vat iš didelio lauko ištraukė, čia dabar iš esmės išskirtos veislės, tai vat čia tokia pastaba yra ir klausimas yra. Va, jūsų, vat, kaip jau direktoriaus nuomonė, kur sėklininkystė užsiimat, kur klausimas, kad tie lubinai nu, nėra, neplinta ir lietuviški nelabai, kur kiek aš bandžiau atrasti, irgi nelabai auginami yra.
Tai va, kaip jūsų mąstymas, čia tikrai iš tikrųjų geras augalas, turi labai daug gerų savybių ir viskas, tai iš karto toks, o kodėl jie nežygioja per Lietuvą? Nu, lumbidai nėra lengvas augalas, daug buvo problemų, buvo labai plačiai paplitę, bet kai prasidėjo tos grybinės antraknozinės lygos, sustojo geltonžiedžiai lubinai, toliau buvo kiti lubinai irgi pasižymėjo mažų atsparumų lygom. Dabar su siauralapiais lubinais ir naujom veislėm mes tik atėjom praktiškai prieš 2-3 metus. Na ir nuo mažų kiekių, kai pradedi, dar metai buvo vieni kiti nederlingi, kiti derlingesni. Dabar tų naujų veislių išvestų mes turim padauginę tik gal po kelias tonas kiekvienos. Tai dar kol pasidauginsim, kol išeisim į platesnę rinką, užtrunka. O lubinai sudėtingas augalas, jis ir brangus yra, ir daug sėklos reikia, ir hektarą sėjasi didelis kiekis, ir tie derliai dažniausiai sėjasi nederlingose žemėse. Tie derliai nėra dideli, būna, kad metų atskirų, kad iš vis niekas neužauga, arba užauga tik tai, ką pasėjai. Tai sudėtingas augalas, nelengvas. Gerai, dėkuoju. Daugiau klausimų nematau, tai tada pranešimui sekančiam kviečiu Vaslovą Stukonį, nendrinio račino veislė Monas. Labą dieną. Noriu pristatyti mūsų skyriuje sukurtą nendrinio račino veislę Monas. Tai yra paskutinė kol kas registruota mūsų veislė. Ir dabar čia sakiau pakalbėti ir apie klimato kaitą, kaip susijusi, sakysim, šita veislė su klimato kaita. Tai gal turbūt reiktų pasakyti, kad nendriniai račinai kaip rūšis daugiau paplitusi sausringesnėse, pietinėse valstybėse, ypač jų nemažai augina Jungtinėse Amerikos valstijose, Prancūzija, šiaurinėse šalyse gal šiek tiek mažiau, bet tai gana atsparus augalas tiek sausose dirbose, tiek šlapiose gali augti. Nereiklus dirbožemiui, gali pakenčia užmirkimą ir galima kaip prieš erozinį augalą naudoti. Tai žodžiu universali rūšis, o taip pat ir mūsų veislė Monas. Tai parodom ją, kaip jin atrodo. Iš visų mūsų augintų nendrinių raičinų, jinai panašiausia gal į tikrąją raičiną. Ir mūsų gal tos selekcijos tikslas buvo sukurti kuo, sakysim, ne tiek derlingesnė, kuo kokybiškesnė veislė, turinčia daugiau medžiagų ir mažiau šiurkštė, nes nendriniai raičinai ganyklose, ypač pieniniai galvininkystėje, nelabai pageidaujami, nes gyvuliai jų nelabai ėda, o iš tų visų veiklių Monas yra turbūt, aišku, vienas iš geresnių. Na, dabar apie patį sukūrimą, kad tai pats kryžminimas atliktas labai senai, 1975 metais dar buvo. Tai čia ne mūsų nuopelnas, čia mūsų senųjų selekcininkų nuopelnas yra. Ir daugiausia buvo panaudotas polikroso auginė tas kryžminimas. Ir matot,
kas buvo kryzminta tos senosios veislės. Ir dabar, kodėl toks ilgas laiko tarpas buvo sukryzminta, atrinkti augalai ir paskui padėti saugoti genų banką, nes nendrinių raičinų selekcija Dotnuvoj buvo nutraukta ir mes pradėjom ją, nu, tiesiog pratesim tik tai nuo 2004 metų. Tai va tas laiko tarpas ir atsirado labai ilgas. O kad pradėti iš naujo selekciją reikėjo, nu, ką turėjom sukaupę iš ankstesnio laikotarpio, tai va visa medžiaga, kuri buvo sukaupta augalų genų banke ir buvo ištirta tiesiog ir atkreiptas dėmesys į šitą hibridą. Na, aišku, tyrimai paskui auginuose, stabilizavimas ir taip toliau, visa ta tradicinė rutina užtruko iki 23 metų, taigi registruota veislė tik tai 23 metais. Na ir va čia trumpa jo charakteristika pateikėme, kada vidutinio ankstyvumo veislė, derlinga, pastoviai dera, gerai atželia, puikiai stelbia pikžolės, formuoja stiebus aukštus, ilgus žiedynus ir kaip ir visos yra ilgaamžė nendrinių raičinų veislės, mažai pažeidžiama ligų. Na ir išskirtinė jo tokia reikšmė, kad gera pašalinė vertė. Jis išskiria iš kitų šitų arba nendrinių tikrųjų raicinų labai mažų ligninų kiekį. Aišku, kuo mažiau lignino, tuo šita pašalinė vertė yra geresnė, nes jis praktiškai nėra virškinamas. Paskui žalia ląsteliena, MDF, NDF, panašiai kaip ir kitose rūšyse, kitose veislėse, nėra didelių skirtumų. Gal šiek tiek sukaupia žalių baltymų ir bendras, na, tas sausų medžiagų virškinamumas, na, pats geriausias iš mūsų tirtų nendrinių raičinų, praktiškai prilygsta, gal šiek tiek truputį atsilieka nuo tikrųjų raičinų šitos veislės mūsų populiariausios raskilo, praktiškai jai prilygsta. Na ir čia yra kairėje monas, dešinėje medainis ir jų būtų dvi pagrindinės veislės, kurios dabar ir dauginamos, ir auginamos. Ir matot, kad tai gana skirtingos ir pagal ankstyvumą, ir pagal išvaizdą, ir pagal chemiją. Ir verta jas abie auginti, o kuo monas ir medainis pagrindiniai skirtumai, tai yra medainis yra praktiškai visą savaitę arba netgi 10 dienų vėlyvesnis. Ir pjaunant, jeigu mišiniuose auginamas, jis pjaunamas gan ankstyvose stadijose, tai irgi pašarinė kokybė būna gana nebloga. Gal tiek tik tai. Ačiū, ačiū Vaclovai už pristatymą. Prašom klausti, kas turi klausimų. Vaclovai, aš kol kiti sugalvos klausimą, vieną tokį klausimą turiu. Lignino turi mažai monas, palyginus pagal paties duomenis. O jeigu mes jį norėtumėm taikyt žodžiu, biodujų gamybai, ar ligninas nėra gera medžiaga? Ligninas
taip pat nelabai dujų biodujų gamybai. Nelabai tinka. Nelabai, tai jisai biodujum kaip tik gerai tinka, negu kurios turi daug lignino. Tai žodžiu, jis labai puikiai tinka. Ačiū man tas neaiškumas. Dar klausimas, matau, Vytautas turi pakėlęs ranką. Toks klausimas iš mano pusės dėl pačio pavadinimo. Sakykime, dabar dėl ko jūs pavadinot Monas, tai yra Indijoje miestas. Dabar į to aukštaitiją, kur aš gimiau, tai čia apgavystė šposas kažkoks tai vėl. Ir, o čia rašo, kad tai yra šmėkla, vaiduoklis, žmogų klaidinanti dvasia. Ir čia vat iš... Mes tiesiog jį pavadinom dėl to, kad jis labai panašus į tikrąją raičiną. Ir dažniausiai, kas iš karto mane įsigilina, nepamato, tai galvoja, kad čia tikroje raicino veislė yra kažkokia diploidinė, ar tai yra tetraploidinė tokia, bet jisai labai panašus į raskilą. Nors tai yra nedinis raicinas, vienas chromosomų yra 42, o raskilos 28. Ir ta kokybė, tai va, nu kaip apgaulė toks, tai va, kaip pasislėpęs, tai va, ta intencija. O koks įdomumas jo yra, bandėt karvėm pakiešti, ar jos valgyti nori tą moną? Nu, įdomumo nebandėm, bet pabandysim, dar laiko yra. Dėkuoju. Vaclovai, dar aš turiu tokį klausimą. Mono atsiradimo istorija tokia labai įdomi. Buvo praeita selekcija, paskui sėklos perduotos į genofondą ir po to ištrauktos iš genetinių išteklių saugojimo kolekcijos ir sukurta veislė. Ar pats nemanai, kad čia yra geras kelias? Nutraukiai selekciją, po kiek laiko medžiaga neprapuola, po kiek laiko kitoks požiūris, kitoks kampas ir atsiranda toj medžiagoj naujų variantų. Kaip pats žiūrėti? Aš manau, kad čia kaip tik su augaliniais tais resursais, su selekcijom linijom, kai kurios šiuo metu atrodo, nu tiesiog gal pagal derlingumą jisai ir nebuvo toks iš pirmųjų. Aš manau, vien dėl to jo gal ir toliau nebuvo selekcionuota, nes jo derlingumas, nu, paskui mes po atrankos padidėjo, bet tas bendras, kai buvo padėtas, jisai buvo tokio, nu, prie aukštesnio, bet prie vidutinio lygio. Manau, kad vienas iš būdų padėjai ir paskui susiformavo mintis ir gali toliau pratesti čia. Jeigu dabar didelio poreikio, tuo metu matyt, neandriniam reičinam ir nebuvo didelės paklausos gal. Žodžiu, čia mums reikėtų galvoti apie selekcijos nutraukimo tą taktiką ir strategiją, kad neprarasti visko, reikia išsaugoti. Jo, reikia išsaugoti daug ką. Ačiū Vaclovai už pranešimą, daugiau nematau pakeltų rankų ir kviečiu sekantį pranešėją, tai būtų Rasa Karklelienė, daržo augalų veislės. Kas tai girdisi, Raselė, kažkaip? Labą dieną visiems, dabar gal geriau girdėsit. Viski geriau. Norėčiau pristatyti bagočius ir gilius. Šiuolaikiniai daržininkystei reikia veislių, kurios galėtų sėkmingai konkuruoti su jau esančiomis rinkoje. Literatūroje yra nurodoma, kad keičiant veislių asortimentą, derlingumą mes galime padidinti nuo 15 iki 20%. Sukurtų naujų veislių augalai geriau įsisavina dirboje esančias maisto medžiagas, negu augintume senesnės veislės, kurios jau yra rinkoje išsilaikančios 10-20 metų. Tai yra veislės kūryba, naujos veislės atneša mums į rinką geresnių, derlingesnių veislių. Siekiant užauginti kokybiškus kopūstus ir burokėlius, būtina laikytis auginimo technologijų. Tada jie taip pat turi gauti pakankamai maisto medžiagų, tada užauginsime geros kokybės.
Raudonasis burokėlis, kuo pasižymė, kas žymė geromis maistinėmis ir dietinėmis savybėse, šiose daržovėse yra nedaug riebalų, gausu angliavandenių, baltymų, ląstelienos, organinių rūgščių, mineralinių druskų, vitamino C, pektinų ir eterinių aliejų. Gūžinis baltasis kopūstas pasižymė vitaminų daug turintis, tai būtų B1, B2, kalis, B6, P ir C. Juose yra ir kitų mineralinių medžiagų, tai kalcio, fosforo, geležies, magnio, sieros, vario, mangano, kobalto, cinko ir kita. Biologinės savybės. Burokėliai yra reiklų šilumai, ypač sėkloms dygstant ir formuojant šakniavaisį. Dešinėje pusėje jūs matote, kaip atrodo sudygusios sėklos viršuje burokėlių sėklos, o apačioje matyti gūžinių kopūstų, tai bagočių sėklos, kaip atrodo jos sudygusios. Čia yra užaugintos jos termostate, kadangi labai svarbu, sukuriant veislės ir auginant veislės, vykdant sėklininkystę, tai vienas iš svarba yra ta, kad būtų sėklos daigios, gyvybingos ir mes matome paveikslėliuose, kad užauginant sėklas tikrai galima jas užauginti stiprias, kokybiškas ir daigias. Ta parodo ir mūsų paveikslėliai. Lietuvoje yra paplitę burokėlių veislių tipai 4. Lietuviškos selekcijos veislės yra 3 tipų po kol kas. Dar neturime Detroit tipo, bet galbūt tolimesnėje selekcijoje. Nauja veislė giliai yra cilindrinio tipo. Turime jau vieną senesnę veislę ilgiai. Tai matome paveikslėlėje kairėje pusėje apatinis paveikslėlis. Tai iš kopūstų, kopūstai, gūžiniai baltieji kopūstai skirstomi į ankstyvuosius, vidutinio ankstyvumo, vidutinio vėlyvumo ir vėlyvuosius. Taip pat mes galime matyti paveikslėliuose tai, kad ir baltieji gūžiniai kopūstai, bet jie turi skirtingus atspalvius. Ir vieni gali būti lygiais lapais, kiti yra garbanoti. Kalbant apie giliai ir bagočių veislių biocheminius rodiklius, pradėsiu nuo burokėlių veislės giliai. Tai kaupia daug cukraus, 8,48, tirpiausių medžiagų kaupia apie 10%, nitratų, žinome, kad burokėliai kaupia nemažai, tai yra 834 mg kilogramui, askorbo rūgšties taip pat kaupia pagal rūšį nemažai, tai 12,4. Palyginu, žinoma, su kaupūstais, bagočių veisle, askorbo rūgšties tikrai jie kaupia daug daugiau negu burokėlė, tai 21,8. Taip pat nitratų kaupia daugiau negu burokėlė. O bendrojo cukraus ir tirpių sausų medžiagų kaupia maždaug apie 7%. Giliai. Tai yra vidutinio ankstyvumo, cilindrinio tipo, populiacinė, universalios paskirties burokėlių veislė. Vegetacijos trukmė yra 120-130 dienų, šakniavaisiai siekia nuo 20-25 cm ilgio, yra nuo 5,5-7,5 cm skersmens, minkštimas su neriškiais koncentriniais žiedais, išsiskiria lygesnė odele, plonesnė pagrindinė šaknimi ir mažesnė skrotele. Burokėliai tinka auginti rudens derlių ir laikyti per žiemą. Dešinėje jūs matote paveikslėlius, kur ir parodyta perpjautas burokėlis, matote tikrai yra gražus, neįsiskiria ryškiais koncentriniais žiedais, taip, žiedais. Ir taip pat viršuje jūs matote, kaip atrodo burokėliai su lapyje. Čia galite pamatyti vidutinius tyrimų duomenis, tai prekinis derlius siekia maždaug 64,67 tonus iš hektaro, o procentais yra apie 86%. Šakniavaisio masė yra 398,8, skonis nuo 1 iki 9 yra 8, tai reiškia tikrai gero skonio burokėliai. Bagočiai. Vidutinio vėlyvumo kopūstai. Veislės autoriai yra Marytė Bobinienė ir Česlovas Bobinas. Kopūstų gūžės yra ovalios arba ovaliai plokščios. Gūžinių išoriniai lapai pilkai žali. Prekinių gūžių svoris yra nuo 2 iki 4,5 kg.
Kopūstai pasižymi vertinga maistinė sudėtimi, jų gūžės tinka rauginti ir šviežiai išsilaiko iki kovo mėnesio. Tai tiek, ačiū. Čia matote nuotrauką, kai mes dalyvaujame šeštoje programoje ir kas dalyvauja, visi selekcininkai ir technikai, kurie prisideda prie mūsų veislių kūrimo ir tikrai didelę darbo dalį įdeda į mūsų veislės, kurias jūs matote dabar, jeigu nebūtų jų pagalba, ypatingai sakau technikų, tiesiog negalėtume sukurti gerų ir daugiau veislių. Tikrai labai noriu padėkoti savo skyriui už darbą, ne tik selekcininkams, bet ir agrotechnikams. Už tai, kad šios veislės pasiekia Lietuvos augintojus ir ne tik Lietuvos augintojus. Ačiū. Ačiū, Raselė, už pristatymą. Dabar gal yra norinčių paklausti, matau, Vytautas Ruzgas pakėlęs ranką. Aš norėčiau tokį skaudoką selekcininkam klausimą, visiems tai yra, bet čia jums konkrečiai veislių dauginimas. Nu, jeigu mūsų, sakykime, konkurentinės veislės iš užsienio, selekcininkas sukūrė, daugina kita komanda, jau čia yra grupė žmonių. Nu, mums vis tiek Lietuvoje dar kol kas tenka patiems rūpintis. Nu, gal daugiau, mažiau, bet būtinai reikia rūpintis. Kaip jūs manot, pat dauginimas toliau burokėlių, čia kopūstų, kitų jūsų veislių, toks bendresnis klausimas irgi. Vat ką jūs manot ir kaip jūs galvojate, nu, kaip kiekvieną dalyką pagerinti? Dėkuoju. Apie patį dauginimą galiu tik tiek pasakyti, kad iš tiesų selekcininkai kuria veislės ir sukuria su tam tikrais požymiais, aišku, ir nori, kad išlaikytų tos veislės tokius požymius. Ir surasti daugintoje, kad ir pirmose, sakykime, arba augintojus, yra nelengva vien dėl to, kad tai priklauso dar ir žmogaus atsinešimo į darbą kokybę. Iš tiesų, aš pati turiu patirties su morkų sėklų dauginimu, su ūkininkais. Ne visada ūkininkai atlieka tai, ką jo prašai. Todėl, kad, pavyzdžiui, kaip ir burokėlis, kaip ir morkos yra kryžmadulkiai augalai, ir jeigu nesilaiko atstumų, tiesiog tos sėklos būna nekokybiškos ir susikryžmina. Taip atsitiko, pavyzdžiui, su morkų sėklom. Visi žino, kad Lietuvoje laukinių morkų yra tikrai labai daug ir norint, kad gauti kokybiškas sėklas, reikėtų naikinti ir laukinės morkas. Tai va, kas liečia patiems selekcininkams, kaip sako, savo vaikus atiduoti reikėtų į patikimas rankas. Ir jeigu tai įmanoma padaryti, kodėlgi nedaugint, jeigu ta veislė atitinka visus reikalavimus ir yra jos didelis poreikis. Aišku, visada galima įspręsti, auginant, pavyzdžiui, kryžmadulkių augalų sėklas šiltnamiuose tam tikruose izoliatoriuose. Tai palengvintų daugumos selekcijos darbuotojų ar tai daugintojų visas galimybės. Tai tiek apie patį dauginimą. Gerai, dėkuoju. Ačiū. Ačiū, Raselė, už pranešimą. Sekantį, ko gero, pranešimą padarysiu aš pats. Yra klausimas. Prašau, jeigu aš praleidau. Klauskit. Pokalbių langė yra, pažiūrėkit klausimas. Bet pokalbių langė yra. Diskusiją aš paliksiu tą klausimą, kadangi ten yra apie kviečius. Ačiū. Ar matosi skaidrės? Taip. Taip, žodžiu, sekantį pranešimą apie sodo augalų veislės padarysiu aš pristatysiu naujas kaulavaisių veislės ir tokį introdukcinį supažindinimą su dviem obelų, dekoratyvinės paskirties obelų veisliam. Kaulavaisiai yra toks, kaip čia pasakyti, toks probleminis augalas Lietuvoje. Visi mėgstam vyšnės, trešnės, šiuo atveju bus apie tas veislės kalbama, bet iš kitos pusės labai mažai auginam dėl tam tikrų sąlygų. Iš kitos
pusės. Trečias aspektas, ko gero, yra tai, kad Lietuva priklauso prie tų nedaugelio Europos valstybių, kuri turi ir savo liaudės selekcijos veislės. Vadinasi, mes turime pakankamai senas vyšnių tradicijas ir nelabai senas trešnių tradicijas, bet auginimo neturime dėl klimatinių, ko gero, sąlygų. Dabar aš pristatysiu tris naujas vyšnių veislės ir tris naujas trešnių veislės. Pradėsiu nuo trešnių ir pirmas rodiklis, kuris yra labai svarbus, tai yra trešnių derėjimas. Šiuo atveju mes trešnių nuo 19-23 metų ir vertintas yra balais. Mes vyšnių ir trešnių derlių paprastai ir vertinam balais, nes kitos galimybės yra labai apribotos dėl paukščių antplūdžio tuo laikotarpiu. Noriu atkreipti dėmesį, kad oranžinis stulpelis yra veislė sava. Žiūrėkite, visą laiką įvertinta, beveik visais metais įvertinta žodžiu, 5 balais. Iki 3 balų nukrito 20 metais, bet 3 balai tai yra geras derlius, geras verslinis derlius. Nebuvo derliaus jokių kaulavaisių 23 metais ir tai nulėmė žodžių šalnos, kurios truko 2 savaitės, sušalo žiedai. Stengiuosi išsiaiškinti priežastingumą, kasgi nulėmė tai, kad įvairiais metais kai kurios veislės puikiai dera. Bandžiau išsiaiškinti fenologinius žydėjimo tarpsnius visų augalų. Čia yra pateikta balto butono arba butono pabalimo tarpsnis, pirmo žiedo prasiskveimimo tarpsnis ir žydėjimo tarpsnis. Žodžiu, tie yra tarpsniai ypatingai nuo pirmo žiedo prasiskveimimo, tai yra svarbus nuo žalio ir melino, jie yra svarbus augalo išgyvenimo laikotarpį, šalnų laikotarpį. Pas mus va, tuo laikotarpiu, maždaug gegužės pradžioje, žodžiu, paprastai būna šalnų. Ir jeigu jūs to šalnos nepataiko į tuos va, tarpsnius, mes išvengiame nuostolių, o jeigu pataiko, tai mes nuostolių iš esmės neišvengiame. Dar vienas rodiklis yra uogų dydis. Va čia yra patinė, žemutinėje skaidrės dalyje yra mūsų genofondo pasiskirstimas pagal uogų dydį. Kaip jūs matote, turime labai nedaug smulkių trešnių. Pirmas stulpelis, antras stulpelis iki 5 gramų, tai yra pirmosios lietuviškos ir europietiškos veislės. Na, trečias stulpelis iki 7 gramų, tai yra veislės šiuolaikinės, žodžiu, ir vakarų Europos veislės, paskui jau eina pačios tos stambiausios perspektyvios veislės pagal uogų dydį. Jeigu pažiūrime mes savo trešnių veislės, mes matome, kad jos patenka į trečią arba į ketvirtą stulpelį. Regina veislė yra šiuo metu standartinė veislė ir manoma, kad tai yra pati geriausia, ko gero, trešnių veislė auginama Lietuvoje, na ir artimuose mūsų kraštuose. Ir ne tik tai, ir Vokietijoje jie skaitoma viena iš geriausių veislių. Įvertinus didžiausio vaisiaus masę, mes matome, kad didžiausio vaisiaus masė atitinka jau tikrai gerus reikalavimus. Trešnių vaisiai yra skinami, arba kitaip sakant, trešnių sezonas Lietuvoje skirstomas į 8 savaites. Per 8 savaites mes sunaudojame visas trešnes. Taigi, trešnių savaitė charakterizuoja augalo ankstyvumą. Veislė sava yra priklauso ankstyvų trešnių grupiai. Tai yra ne pačios ankstyviausios, kurios prasideda birželio vidury, bet sekančią savaitę po to prasideda sava. Tropna ir pagunda priklauso kaip tik tai, nu, kaip jau to vidutinio vėlyvumo trešniam, na, o regina vėlesniam trešniam. Viena iš problemų trešnių
auginime yra vaisių trūkinėjimas drėgnais periodais. Kada staigiai prasideda lietus, vaisiai trūkinėja. Trūkinėja dažniausiai kremzlinės konsistencijos vaisiai ir mažiau trūkinėja tos nekremzliškos, tos skystesnės trešnės. Tai kaip matot, pagal trūkinėjimą visos trešnės yra daug maž vienodo lygio. Įvertinome trešnių veislių, naujų trešnių veislių, savos, roknos ir pagundos, įvertinom S alelių pasiskirstimą, žodžiu, ir iš to matome, kad roknai ir pagunda negali būti auginamos vienam sode, vienam kvartale, dėl to, kad jų S aleliai yra tie patys, o kitos, žodžiu, trešnės jos puikiai dera ir gali vieną kitą apdulkinti. Dar vienas rodiklis yra kauliukų charakteristika. Kauliukai, žodžiu, tuo atveju, kada jie yra labai stambus, jie užima didelę vaisiaus dalį iš vienos pusės, iš kitos pusės yra, žodžiu, jų aplipimas minkštimu, taipogi pagerina arba pablogina kokybę. Veislė Regina, kuri yra standartinė veislė, žodžiu, kontrolinė veislė, kauliukas yra aplipęs, na, o savo ir tropną mažai aplipęs, pagunda atitinka reginą. Pažiūrėjus į kauliuko procentą, kurį sudaro vaisiuje, mes matome, kad tai yra pakankamai mažas procentas. Na, bet ko gero pats svarbiausias rodiklis vis tiek auginant trešnės yra jų degustaciniai rodikliai. Kaip matome, pagal patrauklumą visų veislių išsiskiria pagunda, pagal skonį išsiskiria tropna. Šiek tiek skoniu atsilieka sava, bet ji turi kitų privalumų. Dabar keletą nuotraukų galbūt, kaip atrodo tos naujosios trešnių veislės. Čia yra trešnių veislė sava. Matot, vaisiai yra gražus, blizgantis, ji nėra visiškai kremzlinė, yra tarpinio, skilinėjimas yra mažesnis negu kitų trešnių veislių, bet pasižymi labai gausiu žydėjimu ir labai stabiliu derėjimu. Trešnė tropna, jos derėjimas yra žodžiu, geras, bet jis nėra rekordinis niekada derlius, vaisiai yra geriausio skonio ir jie yra kremzliški. Čia toj lentelėj, toj skaidruolėje aš bandau apibendrinti tai, kas yra tose naujose trešnėse. Ne vėl to aš klausiau klausimą, ar kokie yra pliusai, kokie yra minusai ir ar kažko tai nesitikim iš trešnių išlys ateityje, nes 20-25 metai selekcijos jis dažnai nepasako visų galimų reakcijų į pakitusią aplinką. Taigi, charakterizuojant veislę savą, pliusai didžiausiai yra ankstyvumas, stabilus derėjimas. Per visus metus, išskyrus šios metus, mes gavom gerą tos trešnės derlių. Dar vienas momentas yra labai tos trešnės naudai, yra tai, kad tik pradėję nokt vaisiai, jie dar būna raudoni, visiškai sunokia įgyja tamsiai raudona spalva. Žodžiu, jie yra skanus, juos galima valgyti puikiausiai. Vadinasi, vartojimo laikotarpis labai išsitęsia. Minusai. Nepakankamai tvirti vaisiai. Jeigu mes norėtumėm užsimti prekybą, tai yra jau skystesnių vaisių grupė, veislių grupė priskiriama. Na ir skonis galėtų būti geresnis. Tropna, vaismedžiai vidutinio augumo. Labai išskirtinis bruožas yra tai, kad beveik nereikia genėti to medžio. Jis labai puikiai pats formuoja vainiką. Va, aspari pavasario šalnoms, na ir puikaus skonio trešnė. Iš visų tirtų mūsų, ko gero, buvo pačio geriausio skonio. Na, bet veislė turi sergamumą moniliozę. Moniliozę serga beje visos veislės, mums nepavyko dar kol kas surasti tinkamų donorų. Pagunda. Vardas pagunda yra duotas dėl to, kad tikrai yra ypatingai graži veislė, žodžiu, ir skaniais vaisiais. Tačiau vaismedis auga stiprus, na ir lėtingais sezonais gali trūkinėti. Pereinu prie kitos grupės, prie vyšnių. Mes Lietuvoje turime šiuo metu iš viso
ko gero, 5 genotipus klonus, kurie yra lietuviškos kilmės. Tai būtų žagarinė vyšnė, vietinė rūšioji, 2 klonai, žodžiu, notė, Lukoševičiaus sukurta veislė, kuri nerado labai didelio paplitimo, na ir paplitusi dabar standartinė veislė, tai yra žvaigždė veislė. Aš standartinę veislę paėmiau kaip tik tai vytėnų žvaigždė ir matote, norit kreipdėmėsi vėl į derėjimą. Melinas tulpelis, žiūrėkit, kaip jis puikiai dera, išskyrus šiais metais, kada šalna, 2 savaitės šalnos jos visiškai sunaikino kaulavaisius. Melinas tulpelis yra ruoda veislė, pagal derlingumą iš medžio, žodžiu, arba iš augalo, labai ryškiai besiskirianti, jau iki 50% besiskirianti nuo kitų visų vyšnių. Va. Kitas momentas, kada aiškinomės, kodėl ta ruoda sugeba taip puikiai derėti, jį gausiai žydį, bet jį pabėga su žydėjimu, jį yra vėliau žydinti, jį kritinį periodą pasiekė jau gegužės antroji pusėj, žodžiu, šalnom kritinį periodą ir tai matyti yra viena iš priežasčių, kodėl jį išgyvena. Dabar vaisių charakteristikos. Aš noriu atkreipdėmėsi, kad vyšniuose mes neturime, žodžiu, didelio labai skirtumo tarp didžiausių vaisių ir vidutinių vaisių. Vadinasi, vaisiaus dydis yra daugmaž stabilus. Ir čia prašom atkreipdėmėsi, kad vyšnė agera išsiskiria vaisiaus didumu. Tai yra kaip stambios trešnės, uogos kaip stambios trešnės, žodžiu. Ir be to ji pasižymi vėlyvų derėjimų, taigi tuo laikotarpiu, kada jau vyšnios baigėsi, mes turime agerą iš vienos pusės ir iš kitos pusės, ji ant medelio laikosi ilgai ir nekrenta kaip kitos vyšnių veislės. Taip, kauliukų charakteristika. Šioj charakteristikoje mes matom, agera turi trūkumą, kadangi jį pasižymi stambiais kauliukais, 2 stambesniais kauliukais negu ruoda ir procentas vaisiuje sudaro maždaug 1/10 vaisiaus sudaro kauliukas. Šia yra trūkumas, sakyčiau, veislės trūkumas. Kaip atrodo trešnių ruoda? Soliukė, agera ir bendra charakteristika. Soliukė. Jeigu reikėtų apibendrinti, kodėl pasirinkti soliukę, mes visi ieškom žemaūgių vyšnių. Soliukė yra, 10 metų, 12 metų medelis yra nelabai daug ką aukštesnis už mane, jeigu įsivaizduojat mano ūgį, tai vat toks yra žemaūgis medis. Ir vienai šeimai turint 2-3 galbūt medelius reikėtų turėti, žodžiu, puikiai galima apsirūpinti uogomis. Uogos yra neblogos kokybės ir išsiskiria tuo, kad ypatingai tinka uogienėm virti. Jos uogienė būna pati tirščiausia iš visų mūsų žinomų trešnių. Vyšnė ruoda, ji turėtų būti tokio pramoninio daugiau tipo veislė, vien dėl to, kad ji stabiliai dera ir derlius yra labai didelis. Ir dar vienas didelis pliusas, kad tą veislę galima auginti įvairiuose auginimo sąlygose. Jeigu tik drėgmės užtenka, derlius bus garantuotas ir bus didelis derlius. Na, o agera veislė tai yra, kaip egzotiška veislė, vien dėl to, kad tai yra stambiavaisė, žodžiu, veislė. Tokio didumo veislių mes Lietuvoje dar neturim. Degustacijos rodikliai. Agera skaniausiais, gražiausiai vaisiai. Na, jos ir skaniausi vaisiai ir bendras įvertinimas didžiausias. Palyginus su vytėnų vaigyte.
Na ir dar noriu pristatyti dvi dekoratyvinės obels veislės, kurių atėjo, žodžiu, metų pabaigoje atėjo veislių patvirtinimo dokumentai iš Lenkijos, tai yra koloninio tipo veislė Red Elegance, vaisiai medeliai koloninio tipo, vaisiai labai gražios raudonos spalvos, na ir žiedai labai gražios raudonos spalvos, lapai žali. Ir dar viena nauja veislė, dekoratyvinė obelis Gracija, vėlgi koloninio tipo veislė, kurios lapai yra bordinės spalvos, tokios žalsvai rausvos spalvos, vaisiai taipogi yra bordinės spalvos, na ir žiedai yra raudoni. Tai abi dvi veislės yra skirtos dekoratyviniai sodininkystei. Tai va tiek būtų pranešimo apie kaulavaisius. Jeigu būtų klausimų, bandysiu atsakyti. Ačiū Vidmantui už pranešimą. Tai kolegos mėly, turi teisę paklausinėti. Reta proga. Prašau, direktorius, matau kelią ranką. Kokia situacija su kaulavaisių auginimu Lietuvoje? Kaip pramoninių sodų turime? Ar tai daugiau yra privačių sodų, šitų laisvalaikio sodų, pavadinkim? Tai yra mėgėjiškos sodininkystės augalai. Kaulavaisiai, šiek tiek mes turime vyšnių, žodžiu, ir turime slyvų nedidelius kiekius, bet tikrai nedidelius plotus turime. Problema vyšniom dabar vėlgi ir trešnėm padeda daryti muselė, kuri pradeda užpulti vaisius. Tai yra suaktyvėjo dėl matyti klimato kaitos tie kenkėjai, kurie įprastai pažeisdavo vyšnės ir trešnės. Bent vyšnės jos visada kirmydavo, o dar ateina kenkėjas ir iš pietų, naujas kenkėjas, su kuriuo net nežino, kaip kovoti ir italai bei turkai, kurie yra pasauliniai trešnių augintojai. Tai vat, ar atsakiau į klausimą, ar neatsakiau? Ar genetinio atsparumo nėra šitam kenkėjui? Kol kas nėra. Kol kas mes neturim genetinio atsparumo. Mes neturim genetinio atsparumo dar tinkamo ir moniliozei. Moniliozė – puvimas vaisių. Bet, kaip čia pasakyti, neturim skelbto, pranešto atsparumo. Bet šiaip mūsų kryžminimuose mes naudojom ievą, vieną iš ievų Maksimovičiai. Ieva ir tie hibridai, bent moniliozei, kol kas yra atsparus. Kol kas yra atsparus, žinoma, jų dar reikia kokybę, kadangi jieva suteikia savotišką skonį vaisiams, jų reikia įveikti. Na, bet kitoj veislių kartoj, jeigu jį bus vykdomas selekcija, aš manau, kad mes turėsim atsparumą moniliozijai. Moniliozijai atsparumas, žodžiu, buvo vokiečių kurtas, jis buvo sukurtas safir veislėje ir mes turime tą veislę. Tikrai ji turi didesnį atsparumą, bet tik tai didesnį atsparumą procentiniai ir kitas momentas, žodžiu, sunkiai išgyvena kitus veiksnius mūsų klimatinius sąlygom tos veislės. Tai va čia atsidaro toks naujas momentas. Dėkui. Matau, Gražina kelia ranką. Labą dieną. Labai įdomus pranešimas, tokias gražios uogos, kad net parūpa paklausti. Kaip sako, va, pavyzdžiui, kad ten špokai mažiau, gal puola geltonos spalvos, kaip yra, ar jie mums gražesnės, tos va, kaip pačios gražiausios, ar ne uogos, ar jie labiau, pavyzdžiui, puola, ar yra tokių pastebėjimų? Pastebėjimų. Tikrai yra pastebėjimų, kad geltonos spalvos uogas špokai puola mažiau. Dar vienas momentas yra pastebėjimų, kad kai kurios veislės turi uogas labai slepia po lapais. Tai va, tas tos uogos irgi mažiau nukenčia. Bet čia yra kitas momentas. Špokai, jeigu jie užpuola, jie vis tiek sugadina žodžiu. Ir ne tik špokai, kirai taipogi su savo letenom į medį stupia ir graužia, kapoja tas uogas, o kai jas pakapoja, ten dar teršia, tada jau prie to medžių prieit nebesinori, taip jis atrodo.
Tai va, vienintelis būdas ir išsigelbinimas, auginant vyšnės, ko gero, augint žemaūgės. Ne veltui lietuviai nori žagarinės. Tai va, soliukė yra žemesnė už žagarinę. Tikrai yra, tam ir vardą gavo soliukė ir derlius kokybė uogos tikrai yra gera, tikrai yra gera. Žodžiu, tai jai reikėtų auginti. Tai čia paukščiai taip žemai netupia. Ją galima uždengti, ją labai lengvai uždengsit su tinklais. Čia dėl to. Bet yra mano ūgio, jūs suvaizduot, kiek aš didelis vyrasas. Tiek apsaugot reikia. Ačiū jums labai. Taip, prašau. Ačiū. Dar kas kolegos norėtumėt paklausyti? Kaip ir nematyti rankų, norėčiau kalbėti. Tai ką, ačiū Vidmantai labai už įdomų pranešimą. Pats saldžiausias pranešimas iš visų. Gal, desertas. Dabar, gerbiamieji dalyviai, mes pradėsim savo diskusiją. Ir turime vieną klausimą. Sveiki, noriu paklausti apie vasarinių kviečių naujas lietuviškas veisles. Kaip manote, ar rinksis juos auginti mūsų ūkininkai? Ar bus jų sėklų daugintojų? Ačiū. Kviečių selekcininkai, prašom. Nu, galiu šiek tiek pakomentuoti. Aš kaip ir pranašumas manau savo bandymuose, bet tai tikrųjų sudėtingas klausimas, kada sąrašai yra 60 rekomenduotų veislių, kaip užinteresuoti dauginti būtent šitų vaistų, tai nėra lengvas klausimas. Turbūt šitas klausimas lėšia ne tik vasarinių kviečius, ar ir kitų augalų. Ir aš manau, kad tikrai pabandys, o numatyti, ar daugins toliau, negaliu žinoti. Ir kaip formuoja ūkininkai savo nuomonį, irgi sudėtingas klausimas. Tai priklausys nuo daug faktorių, nuo sąlygų, nuo oro, nuo ūkininkų požiūrių. Gal kažkas dar komentuos. Bet aš norėčiau toliau klausti. Lyginant su ta 60 veislių, kurios yra sąraše, kurioje vietoje yra jūsų vasarinės kviečių veislės? Jos galbūt yra pirmos, lenkia visus, tai tada ir norės. Nu, aš būtent visų 60 netyrinėjau, nu, su standartais tai tikrai aplinkė, jeigu lyginti su standartais. Ir, kaip sakiau, yra atsparumas mitlygai, pavyzdžiui, geras, bet nesu tikras, nežinau, kokia bus nuomonė ūkininkų. Ačiū už atsakymą. Matau dar klausimą. Direktorius ranką kelia. Ką tik noriu papildyti ir pagirimai žodį pasakyti. Trejus metus vykdėm projektą kartu su Latvijais, Estais ir Norvegais, būtent vasarinių kviečių ir tyrėme genotipus. Čia viso to šalis savo selekcinės vasarinių kviečių programas turi, tai lyginomės tarpusavyje ir ne tik Lietuvoje, bet ir visose tose šalyse, tai tikrai mūsų vasarinių kviečių genotipai puikiai pasirodė tarp kitų. Tai turbūt ne tik šitos veislės, bet ir ateinančios veislės bus labai perspektyvios ir kviečių ūkininkus atkreipdėmėsi, taip pat ir daugintojus nepražiopsoti, pasirašyti dauginimui pirmiesiams sutartas. Mhm. Čia, ko gero, yra labai atsakingas reklamos vaidmuo. Reikėtų parodyti tos privalumus ir pliusus veislės ir pareklamuot plačiai, nes jeigu nereklamuosim ir nebusim aktyvus toj vietoj, tai atsiras kiti žodžių žmonės, kurie iš sėklininkystės duoną valgo, tai jie turi savo kanalus ir panašiai. Kitas dalykas, ko gero, dauginimas ir veislės įsigijimas arba sąlygų įsigijimas daugint priklauso, turi irgi tam tikrą finansinį pagrindą. Tai va čia galbūt galima kažką tai vėlgi galvoti, kaip suinteresuoti ūkininkus. Bet klausimas labai geras ir aš manau, kad tas klausimas liečia ne tik tai javus, tai liečia visus augalus. Visus augalus. Šiaip ar taip veislė yra kokybė, nauja kokybė. Juk mes, kada atiduodam tą veislę, mes turim įrodyti, kad tai yra nauja kokybė ir kad turi privalumų kažkokių palyginus su tuo, ką mes turime, ką mes auginame. Va. Bet kartais tos kokybės arba jos būna per mažai, arba ji būna per mažai žinoma.
arba yra konjunktūra kažkokia, dėl ko gali būti visokių niuansų. Tai va čia klausimas yra, manau, kad amžinas selekcininkams ir daugintojams. Nu, matau, čia yra iš esmės tai du klausimai. Yra vienas dalykas yra veislės kūrimas ir selekcija. Antras klausimas yra komercializacija. Jeigu anksčiau pagal patirtį, kiek buvo prieškario Lietuvoje, sovietiniam amžiui, tai selekcininko beveik ir užteko tai komercializacijai. Dabar, kada, o tai Andrėjus minėjo 60 veislių žemynių, tai jau virš 100 veislių yra, dabartinė konjunktūra, sakykime, neužtenka selekcininko sveikatos, kad jis dar galėtų padaryti ir sėkmingą komercializaciją. O komercializacija veislės, tarkim, kaip gražiai visos buvo pristatytos, veislės gerumas, savybės yra vėlgi nedidelis dalis. Aš kažkada priskaičiau ten virš 10 faktorių viso. Ir mes matom labai puikiai iš visur, nu, kad yra pasirodo veislė, ne jinai kažko labai skiriasi, nei kaip yra, o ją daugina ir daugina tai, kadangi čia komercializacijos pusė. Nu, ir selekcininkas, aišku, truputėlį turi jėgos prisidėti prie to ir turi ir visur prisideda jie. Va, bet šiaip užsienio kolegų tų selekcininkų nematai, tu matai tuos, kaip sako, arealo tos menedžerius, kurie atvažiuoja ir nu, bet tai čia ilgas pokalbis ir jis jau ir lancai yra pradėtas, ir pirmieji tokie pasvarstymai, panalizavimai jau yra padaryti, nu, jie toli gražu neišbaigtiniai, bet pradžia yra. Mhm. Tai ko gero būsim atsakę į tą klausimą. Gal yra dar daugiau norinčių pasisakyti mūsų tematiką, aš negirdėjau Ritos Armonienės nuomonės, kaip ką jį mano apie genetinius selekcinius tyrimus, ar jį yra prisijungus, aš net. Rita, jeigu galit, pakelkit ranką. Yra, tai vat, manau, kad Rita išsakys savo nuomonę. Sveiki, iš tikrųjų buvo smagu išgirsti tiek pranešimų, smagu, kad kuriamos naujos veislės ir, na, net nežinau, ką pridurti, svarbu ir sukurti veislės, svarbu jas ir parduoti ir platinti, bet žinoma, su mūsų kaip turbūt tyrimų institucijos tikslas labiau tirti, kurti, o paskui jau kažkas turi perimti, jas dauginti ir platinti. Nu, bet ką genetikai gali, jų genetika, kaip sakykime, tai mėgantis milžinas, kur laukiam iš tų žmonių, tai aš manau kaip ir Andrėjus pranešim. Taip, tai kaip iš tikrųjų ir Andrėjus savo pranešime rodė, būtent vasarinių kviečių dvi veislės šiuo metu yra sukurtos, panaudojant dvigubų haploidų technologiją, žeminių kviečių veislių tikrai yra ne viena ir ne dvi sukurtos naudojančią technologiją. Ir tikrai toliau mes padėsim selekcininkam. Ir manau, Andrėjus tikrai džiaugiasi, kad šis biotechnologijos metodas yra taikomas jo būtent vasarinių kviečių selekcijai. Na, o žinoma, ateina naujos technologijos, kaip jutikliais pagrįsti fenotipavimo metodai, kurie, manau, irgi tikrai prisideda prie selekcijos, atrenkant geriausius genotipus lauko sąlygomis. Taip pat tikiuosi, kad genominė selekcija, žinoma, tai nėra pigus malonumas, bet privačios selekcinės kompanijos naudoja šį metodą ir įsisavina. Manau, mes irgi ir būtent mūsų Noble Wheat projektas davė pradžią ir manau, kad mes mokomės ir ateityje galim šį metodą taip pat taikyti, ypač vasarinių kviečių selekcijoje. Na, o ateitis, žinoma, genų redagavimas. Ir tikimės, kad mes irgi šitą metodą taikysime, kai tik Europos komisija priims teigiamą sprendimą šių galų. Išleidimų į aplinką.
Manau, kad mums ateina laikas. Komisija, atsiprašau labai, Europos komisija nedraudžia šito daryti ir kompanijos labai aktyviai veikia ten genetikai ir klausi jų, jie sako, neturim teisės sakyti, ką mes darom, ir, bet dabar yra reglamentai, iš tikrųjų, va dabar, kad jau juos nebeskaityti, kad genetiškai modifikuoti augalai kitokį, dabar jau kaip tik yra svarstymo stadijoje reglamentai, ten įsigalios po 2 metų, kai jie bus pasirašyti, bet namų darbus, nu, sakykime, irgi nieks netrukdo daryti. Jo, tai aš papildamas tą, atsiprašau, sakyčiau, kad ko gero mes turim galbūt sukrusti labai smarkiai ir parengti kažkokią tai programėlę, va to metodo, to konkrečiai naujo, jo labiau, kad galbūt yra iš aplinkos ministerijos gal galimybė kažkokią tai finansavimo gauti, žodžiu, ir pradėti darbus, tik tai tiek, kad galbūt reikėtų diskusijos tokios platesnės, kad pasirinkti ir tinkamą objektą ir pasirinkti tinkamą kryptį. Ir dar tokį, kaip čia, apžiojamą kryptį, nes jeigu mes pasirinksim kažką labai sudėtingo, tai dar nesam pasirengę taip. Tai vat siūlyčiau, kad mes artimiausių metų turėtumėm dar tokį dalyką padaryti. Taip, tai jau yra pirmas diskusijos, nors su gerbiamu profesorium turėjom diskusiją ir manau, kad taip tikrai ta linkme. Taip, mes kitaip atsiliksim, sakykim, čia turtingi mėgsta priversti, nu, mažiau turtingą žaisti pagal jų taisyklės. Labai kompanijos laukia, labai domisi. Čia tas ir, kaip čia mes su Vidmantu pašnekėjom, sakom, gal, nu, bet jau čia mums laiko nelabai lieka tom diskusijom pagal programą. Tarkim, va, ir yra reglamentas dėl tam tikrais naujais genomikos metodais gautų augalų iš jų gaminimo maisto pašarų, iš kurias dalyvis keičiami tie reglamentai. Tai bet čia komercializavimo. Bet čia komercializavimo, jeigu mes jau išeisim į rinką, tada tai tas reglamentas jau ir veikia, bet namuose tai mes galim daryti, čia netrukdo jokie reglamentai daryti šiandieną. Bet, aišku, nu, nepardavinėtos medžiagos žmonėm į produktus, kad neįtų. Tai va. Manau, kad kaip pasakyti, galbūt ir netrukdo tie reglamentai, bet nuostatos Europos Sąjungoje, požiūris į tas kryptis, jis iš esmės kaip atbloškė pakankamai atgal Europą. Ir mes šiek tiek atsiliekam nuo Kinijos, nuo Jungtinių Amerikos valstijų, galbūt net ne šiek tiek, o pakankamai daug atsiliekam. Žinoma, turiu informacijos, kad firmos sėklininkystės, kurios, žodžiu, platina sėklas trečiose valstybėse, iš esmės dirba toj vietoj. Tik tai tiek, kad tai nebėra jau mokslo institutų darbo, toks jau atviras kelias. Tai vat, aš manyčiau, kad mums pats laikas yra pradėti daryti ir ateity, žodžiu, dabar ant bangos tos kryptis ir mes turėtumėm įnešti savo įnašą į tą dalyką. Vytai, keičiasi situacija su, žodžiu, vėlgi direktyva Europos Sąjunga rengiama dėl registravimo veislių. Pats gal keliai žodžiais galėtum tuos momentus naujus vis pagarsinti visiems. Gerai, čia yra iš tikrųjų tų reglamentų ruošimo visa banga yra naujų. Vienas iš tų sėklininkystės ir selekciją reguliuojantis reglamentas. Jis vėlgi neturi to pavadinimo, bet tokio dėl dauginamosios medžiagos gamybos ir prekybos Europos Sąjungoje, kuri iš dalies keičia visą krūvą naujų tų buvusių reglamentų. Viena pusė tai yra sėklininkystė. Yra kaip ten kaip reikia paruošti dauginamą medžiagą ir ją pardavimus. Bet šitas reglamentas liečia ir selekciją. Smarkiai kažkokių tai naujovių atradimų, tokių didelių, kad čia revoliucinė, jų nėra, bet jų ir negali sakyti, kad iš viso nėra. Tai yra pirmiausia, vat, aš kaip tik šiek tiek pasižiūrėjau prieš vat, šitą renginį mūsų. Tai va, biomolekulinių metodų naudojamas veislių tapatumų nustatyti. Na, tas DUS testas vadinimas išskirtinumo, vienodumo ir stabilumo. Bet čia labai senas, aš jau prieš kokių 20 metų turėjau medžiagą, kadangi aš tada priklausiau komisijoms visokioms registravimo augalų pove.
Va, norėjo miežiam padaryti rožėms ir dar kažkam, kad reiškia, pasakyti veislė originalus, veislė iš esmės išskirta ir veislė plagiatas. Pagal paveldėjimo ten lygį. Kol kas aš tų dokumentų nematau. Nėra čia taip paprasta. Nes genetika nėra du kartų. Tai yra sudėtingas mokslas, svarbus ir taip toliau. Tai va, nu, veislės turės bus registruotos kaip pagal dabartinį tas reglamentas 2104 pagrindas ir lieka visom veislėm. Tačiau pasidaro oficialiai, reiškia, tas turinčios veisės ir neturinčios, truputį palengvina. Tai va, ir atsiranda to, nemažai dėmesio yra parašyta, tai yra vadinamos saugotinos veislės. Ne tos, kur kaip ir dabar praeina, bet saugotinos. Apie jų arealą, kiek jų gali būti. Čia rašo, kad ūkininkai gali keistis veislėmis. Taip, bet vėlgi, veislė turi būti, kad pasikeis veislėm. Ir turi būti, aišku, mūsų vatas, nu, greičiausia, augalininkystės tarnyba, nu, ten sakoma, kad atsakinga institucija, turi leisti kažkokį kiekį. Tai. Bet ten tur parašo, kas, kad tos veislės turėtų neužteršti, būtų geros ir taip toliau. Kas tą kontroliuos? Ir tie reglamentai, kol kas tai yra, nu, tokie anonsavimo reglamentai, ten toli gražu nėra konkretybių. Ir kada mes prašėm iš mūsų vato, kad, nu, gerai, atsiųskit visus priedus. Nu, ir vėl nėra tų nei skaičių, nei vėl žodžio, bet šitas procesas jau yra padarytas. Dabar labiau pakreiptas ir va čia atkreipia dėmesį, kad, reiškia, ne tik derlingumas bus ima labai sekimas, bet tai tolerancija, atsparumas, abiotiniai stresai, efektyvesnis gamtos išteklių laikymas ir taip toliau. Visas tas ir dabar daro. Bet dabar tai nelabai akcentuoja. Pirmas dalykas, derlius yra ir su tuo derliu mes kaip ir viską pabaigiam. Nei kokybė labai, nei atsparumas to labiau lygom. Čia akcentuoja. Dabar yra vėlgi, kad DUS tyrimą sako, kad čia turi jau atlikti specializuotos įstaigos, kurios moka, mums dabar Lenkai tai daro, veislių, bet ūkinį vertingumą jau galima daryti ir patiem vykdytojams atsakingiem, kurie daro, kaip, kiek čia, kaip jie sako, kad esmė momentais detalėse slypi. Dabar įtraukime, kuo anksčiau nebuvo platesnių mastų, yra daržo augalai, sodo augalai. Apie miškus irgi užsimenama, bet aš konkrečiai nieko ten tokio, nu, dar pasirodys apie miškus. Tai va, dabar, kad sakoma, kad galima daryti tyrimus tos techninis, nu, tą vadinimą ūkinį vertingumą, padaryti, be abejo, kaip obeliai padaryti ūkinį vertingumą, nu, gerai, reikia paragauti vyšnių ar trešnių, o kaip dabar, ką, 15 metų lauksi, kol ten vyšnios pribręs, ne, turbūt, ir daržų, ir sodo, ir visiems augalams. Dabar toliau, va, reglamentas bus pradėtas taikyti praėjus 3 metam nuo jo įsigaliojimo. Nors galvoju, čia per kokius 2 metus įsigalios, tai čia kalba po 5-6 metų, kad tas reglamentas jau virs mums labiau mūsų reglamentuoti, bet mes turim ruoštis tam ir žinot. Dabar yra, sakykime, apie veislių palaikymą. Anksčiau atmestų kaip selekcininkai ruošė medžiagas, aš taip nu, labai grubiai, čia 140 teisinių puslapių yra parašyta. Tai va, ir kelias minutės, jeigu šia vat užimu laiko, tai čia tokius momentus, nu, kurie gal man pačiam krito labiau. Kas yra profesionalus veiklos vykdytojas, sakykime. Nu, gamyba, prekybė, veislių palaikymas. O selekcija, aš jau pasakau, kadangi mes dar duodam pastabas, o kur selekcininka, tai ne, greičiausiai du bus įdėtas. Dabar yra tokių dalykų, kaip punktas atrinktas klonas. Nu, klonas mes suprantam, tai bulvė, tai skiepas, kur veismedžis. Važiu, polikloninė augalų daugimoji medžiaga. Kas čia per, nežinau, net galiu atsakyti. Grupė kelių skirtingų augalų palikuonių gautų iš skirtingų genotipų ir bla bla bla. Nu, klonas yra klonas. Jau mūsų kažkokie čia turės
papildymas, daugia kloninis mišinys, vėl, kad čia daugia kloninis mišinys, nu, tai daugia kloninis mišinys, jeigu pas žmogų ateisi į Rusiją, rasi bulvių primaišytų ten visokių raudonų, kokių tik tai nori, nu, tai čia bus irgi gali pasakyti. Tai va, heterogeninė medžiaga, tai yra reglamentas 848, ekologiniai, jūs mes esam kalbėję selekcininkai jau truputį, tai ruošti ekologinės veisės ir pradėjom daryti. Ir vėlgi mums niša yra kaip selekcininkam, vėlgi turėti ir galim ir nugalėti kai kuriuos ir konkurentus, netaip jau sunkiai. Bet kas yra heterogeninė medžiaga? Yra padaryta. Yra reglamentas ir apie ruošimą. Tai va, kaip pardavinėti tą visą iš heterogeninės medžiagos? Nu gerai, kad pardavinėti, reiškia, nebūt pirkėjo, reikia daryti. Čia yra padaryta. Va, sėklo, kurios natūrinis mainus, kaip jau minėjau, vykdo ūkininkai. Va. Va, dabar yra selekcinė sėkla, kur mus liečia. Ir anksčiau nebuvo, dabar selekciniai sėklai bus griežčiau, jau jos gamyba turi, nu ir anksčiau galėjo dokumentaciją tikrint mūsų augalininkystės tarnybą, bet čia jį turės jau giliau gilintis ir čia jau aš prirašiau kelis klaustukus savo ir čia nenoriu sukti daug jums galvos, kad pasakyti, bet pats principas, kad selekciniai sėklai turės būti. Dabar neregistruotų veislių dauginimo medžiaga, selekcininkai žino, mes turim šiokią tokią problemą. Nauja veislė atkeliauja jau į registravimą, sakykime, vat pavasarį jau čia sąraše pasirodys, reikia pasidauginti sėklą. Tai va, mes ir visokiais ten savo išmonėm bandėm va, tą daryti ir darėm, ir kad truputį daugiau turėt, dabar jau čia apibrėžiama, kaip galima dauginti. Ir čia iš esmės, kad ir nebūtinai mums patiems supirkti vis. Ir dar vienas, kur man čia irgi klaus daug šauktukų parašiau, tai yra naujais genetiniais metodais gauta medžiaga. Tai yra irgi didelis ilgas ir čia bus diskusijos, nes ten jie įkyriai rašo patentuojamos. Aš kada jau aplinkos ministerija davėjo pastabas ir registruojamos veisės, nes pagal Europos norminę bazę, pagal UPOVA, tai naujo veisius apsaugos sąjunga ir mano minėtą reglamentą pagrindinį, mes teisių apsaugos įstatymais. Jeigu atsiranda žodis patentuoja, nu patentuoja Baltarusiai, ukrainiečiai, bet jie netai patentavimą gal greičiausiai aiškina. Nes jeigu patentuota veisė, kryžminti negali. Viskas. Uždaro mums kryžminimus visus. Paskui ten yra, kad gali keistis medžiagą ir jeigu mes tik tai tą naujų genetinių metodų medžiagą turėsim kolekcijose pasar ir naudosim selekciją, turėsim jau tą rodyti pirštu, kad va čia mes tą padarėm, eina kažkas tai mūsų tą dalyką tikrins. Va, ir va čia yra įdėta, kad būtent į, kaip registruoti, aš klausiau, kaip registruotas naujais genetiniais metodais sukurtas veistės, kas gilinos žino, kad vienintelis kelias registruoti veislę, tai veislė A padaugint iš veislės B, viskas. Nei jokios kiti metodai, nei genetiniai, nei mutagenezė, netgi bekrosai, grįžtami į kryžminimą, negalim. Tu turi atsiklausti vienos selekcininko, kad jeigu nori daryti, galima, leidžiama, nieks neprieštarauja, bet jeigu tu komercializuosi, prasideda dalykai. Bet šitoje vietoje, kur parašyta, yra daugtaškiai padaryta, daugtaškiai, kadangi čia bus dar pildo. Va toks. Dabar nu, jau minėjau, kad pačiam pareiškėjus gali ūkinį vertingumą padaryti pats. Kaip čia toliau bus vėlgi čia ir labai daug nurodo, kad čia bus dokumentai papildomi, kai įgaliojami. Va, bet jau bus dalykas. Ir aš kai kuriem esu ir siuntęs, va, 72 straipsnis veislės palaikymus, kaip mes veislėgi nepritukuo, juos negali, ją reikia palaikyti. Čia yra palaikymo kontrolė. Kaip čia galima daryti, truputį maišo kategorijas, nes čia gal ne visai iki galo padaryti, va, kaip gaunant superelitinę medžiagą, bet čia, sakykime, daug aš ir nenoriu kalbėti, bet tai yra aptarimai. Yra, mes tikrai selekcininkai tai turėsim grįžti, nu ir įdomu, kuriam įdomu, kuriem
aš dalį siunčiau tos medžiagos, kaip mums siuntė, prašo mūsų pastabų, kad mes pastabas duotumėm, tai mūsų augalininkystės tarnyba tą nori maloniai priims, tik tai duoti. Tai va, tokiem. Ačiū, ačiū Vytai. Ačiū Vytai už trumpą tokį supažindinimą. Čia matyti reikės detaliau studijuoti, nes ten puslapių yra netaip mažai, bet tai, tai bus ateityje. Taip čia mūsų diskusijos eina į pabaigą. Gal dar kas nors nori pasakyti kažkokią tai mintį apie darbus, kas patobulintų, pagerintų arba kaip nors kitaip įtakotų mūsų darbus. Gal direktorius dar kartą pasakys, koks įspūdis apie. Taip, nuėjom šiek tiek į techninius dalykus, bet turbūt turim nepamiršti, kad mes turime siekti, ypač augalų selekcijoje, tai ne tik tais naujų žinių, bet ir naujų produktų. O produktai, na, jie turi turėti kažkokią paklausą. Tai ar mes ją turėtume suformuluoti, ar tinkamai pristatyti savo sukurtus produktus, kad jie pasiektų galutinį vartotoją. Ir ne tik ūkininką, bet dar svarbiau, kad ir visuomeniai būtų naudojami kaip maisto produktai, kaip kiti produktai. Tai visa grandinė, kaip ją užtikrinti, turėtume kalbėtis, turėtume ieškoti būdų, bet aišku, konkurencija labai didelė ir tendencijos kol kas nėra mums pačios palankiausios. Tą turėtume pripažinti, įsivertinti kritiškai ir lietuviškų veislių kūrimą vėlgi perorganizuoti, permodeliuoti su naujausiais metodais, su naujausiam žiniom, aiškiai žinant, kokį produktą norim sukurti, tik taip galėsime pasiekti tą galutinį vartotoją. Dėkui. Ačiū, ačiū, ačiū už pastebėjimus. Ar galbūt dar yra kas nors, kas norėtų pasakyti kokį žodį, nes jau mūsų laikas eina į pabaigą, jau virš jo laiko šiek tiek, bet manau, diskusijom galim skirti laiko. Ir daugiau. Jeigu daugiau nieko, rankų nemačiau pakeltų, daugiau nėra norinčių pasakyti, noriu padėkoti visiems, kurie dalyvavo šioj diskusijoj, kurie išreiškė mintis, vadinasi, visi jie pergyvena dėl tos ryties ir nori, kad tas rytis klestėtų. Tai ačiū visiems už darbą ir visiems sėkmingo savaitgalio.